Ketvirtadienio naktį ciklono centras silps, bet labai nenutols. Vyraus debesuoti orai, pragiedrulių bus nedaug. Daug kur tarpais kris krituliai daugiausia negausūs, įsivyraus šlapdriba ir sniegas. Dieną išliksime žemo slėgio lauko įtakoje. Dangumi plauks tankus debesys, saulė gali pasirodyti tik kai kuriuose vietovėse. Daug kur protarpiais kris krituliai, daugiausia negausūs, vyraus šlapdriba, sniegas. Vietomis bus slidu, kai kur tvyros rūkas, galima silpna lijundra. Vėjas daugiausia pūs iš vakarų, šiaurės vakarų. Artimiausią naktį Alytuje ir Vilniuje termometrai rodys 1 laipsnį šalčio, Kaune ir Klaipėdoje bus 1 laipsnis šilumos. Ketvirtadienio dieną Alytuje bus 2, Kaune ir Vilniuje 1, Klaipėdoje 3 laipsniai šilumos.